Pirmąją prezidentę prezidento Smetonos. O tai ką? O kodėl ne? Ačiū Jums labai. Darbuotojai, kurie prižiūrėjo, kitaip čia būtų sunioka. Ir šiandien tik seniūnė, dėka ir žmonių, vietinių žmonių entuzijazmo, dėka tas namas. Bet visas paveldas ir Lietuvos istorija tik tai vietinių žmonių rankomis gali išlikti. Aišku, valdžia centrinė turi padėti, bet jūsų meilė, entuzijazmas savo istorijai gali išgelbėti paveldą. Tai kuo daugiau tos meilės turėsit visi, tai to bus mums iš tenais lengviau jums padėti. Tai labai gerai. Ir Smetonos gimtadienis. Tai labai gerai. Šventės ir birželio. Buvo Gedulo diena. Nes Lietuvos žmonės prieš karą susidėjo iš paskutinių, kad galėtų žemę nupirkti prezidentui. Tai jeigu jūs saugo tą atmintį ir paveldą, tai tikrai išdėkoju. Ačiū. Tai atsimenu, aš irgi turėjau gyvenau. O tokia pusė jaunystės. Labai įvairūs. Pirmiausia, tai tikrai labai istorinė Lietuvai, visai Lietuvos istorijai ir Lietuvos žmonėms vieta. Būtent todėl, kad šią žemę padovanojo praktiškai visi Lietuvos žmonės buvusiam prezidentui ir tik tuomet jisai pastatė čia ir galėjo gyventi. Tai mūsų istorija, mūsų valstybingumo istorija, tai mūsų galų gale žmonių susitelkimo ir palaikymo savo šalies vadovų istorija. Ir vaikai atvažiuoja, vadovėlėje skaito ir jiems be jokios abejonės įdomu pamatyti, kaip tai yra. Ir aišku, ir liūdna šiek tiek, kad matome tokį užleistumą, kad dvaras nėra sutvarkytas, bet labai džiugu matyti, kad vietinė bendruomenė, čia nėra daug žmonių, bet labai myli šią vietą, ją prižiūri, labai daug vilčių deda ir taip pat ir Ukmergės savivaldybės vadovai taip pat daug vilčių deda ir daug paruoštų dokumentų. Labai tikiuosi, kad mes galėsime iš tiesų padėti atrestauruoti ir sutvarkyti šią vietą. Labai viliuosi, kad mes gebėsime išnaudoti tą vadinamą paveldo, kultūros ir istorinį turizmą, kuo Lietuva tikrai galėtų pasigirti, nes nesame nei labai pietinė ar saulėta valstybė ir ypač šiandien, kai tiek lietaus, tiesiog galėtume daugiau pareklamuoti, parodyti, ką paveldėjome, ką išlaikėme, kokios mūsų tradicijos, kiek gerbėme savo istoriją. Tai vat visos šios vietos kaip tik tokios ir yra, kur galime ne tik tai parodyti mūsų paveldą, kur buvo mūsų istorija, bet taip pat ir žmonės galėtų čia kažką ir savo rankdarbį kokį parodyti, savo tradicijas. Tai Aukštaitijos graži labai vieta, be galo graži gamta, na ir mūsų moksleiviams ir švietimo sistema tai būtų naudinga vieta. Tačiau bendruomenė ir rajono savivaldybė negavo pinigų europinių restauruoti šitam dvarui. Kaip Jūs manote? Ir Jūs buvo kreiptasi? Žinau, ir mes dėl to čia atvažiavome. Mes Biržų pilyje kalbėsime apie paveldą, jo problemas Lietuvoje, apie galimybės finansuoti ateityje, ar dabar, ar truputėlį vėliau. Dar yra nepilnai išskirstytos lėšos, reikia pasižiūrėti pagrindimą, kalbėsime su vadovybė. Aišku, labai daug yra objektų, labai daug yra noro, kuo daugiau išpuošti Lietuvą. Bet čia ypatinga vieta, tai Lietuvos istorija. Ir todėl manyčiau, kad
tai ne tik atsiperkamumo kriterijai turėtų būti, tai mūsų paveldas, mūsų istorinis paveldas ir mūsų galbūt net valstybingumo paveldas. Tai galbūt kitomis akimis reikėtų pažiūrėti šį objektą. O sakykite apskritai apie strategiją, apie kultūros paveldo, sakykime, nebuvimo strategijos Lietuvoje, kokia jūsų nuomonė? Šiandien kaip tik Seime diskutuojama ta kultūros strategija, kurią parengė grupė, kurią aš sudariau savo dekretu. Labai tikiuosi, kad Seimas daugmaž ją mažai pakeitęs pritars ir būtų galima iš tiesų tame tarpe ir kultūros paveldą, ir paveldo turizmą įdėti į mūsų bendrus poreikius ir prioritetus ir kad naujasis kultūros ministras jau galės ir tam skirti daugiau dėmesio. Kaip Jūs manote, ar Lietuvoje paveldo apsauga nėra pernelyg konservatyvi? Na, galbūt turistams kažkaip reikėtų papildomų, tarkim, tose objektuose, dvaruose, papildomų pramogų, kad labiau pritrauktų? Būtinai iš tiesų turėtumėm būti atviresni naujovėms. Istorija, turime išlaikyti tą paveldą, kiek galime, tuo labiau, kad netiek daug jau liko. Na, o paslaugos papildomas, tuo labiau puikus ežeras, graži gamta. Galime ir savo produktus netgi paveldo čia ir parduoti, ir sūrį, ir alų, ir įvairius gaminius. Būtinai reikia kuo įvairiau, kuo labiau pritraukia žmonės, ypač su šeimomis, jaunimas, kad galėtų atvažiuoti, šeimos, su vaikais. Čia gali būti ir kinkiniai, labai gražios alėjos, parkas gražus. Iš tiesų, tik reikia noro, fantazijos ir kūrybingumo, o bendruomenė myli šią vietą ir nuo bendruomenės viskas nuo pačios prasideda. Prašom. Ir medus vietinis. Taip, mūsų. Nu gerai, tai būtinai, tai prašom, moteris kartu. O čia gal ir jūsų medus, ne? Ne. Tai to sūrio ukmergėtiško. Taip, kas ragaučia. Tai medus, tai smetoniškas. Taip. Patikėsim. Tikėkite. Aš gal nejaskir, aš gal paimsiu gabalėlį, bet nereikia. Paimsiu. Ačiū. Непонятно. Šviežias iš saldaus ukmergėtiškas. Gerai, prašom. Tai čia iš šito dvaro? Taip. Čia būtent šitos nuotraukos. Visos Rodau. Dabar patraukėm žemėlapį. Surinkė. Tai prezidentas Smetona savo dvare. Taip. 38-ieji. Taip atrodė dvaras. Na, šiek tiek mane nustebino prezidentės žinojimas visų smulkmenų šio dvaro. Na ir jinai labai pasakė tvirtai, kad aš pažadų nedalinu. Aš stengiuosi įvykdyti sprendimus. Na, tai nuteikia mane, kad šis dvaras, šis projektas, na, įgaus žalią šviesą. Na, įvertintas tai, kad tai yra vietinės reikšmės projektas. Mes su šito nei kaip nesutinkame. Tai yra visos Lietuvos projektas. Antanas Smetona prezidentas buvo taip pat visos Lietuvos prezidentas. Ir tai ne Ukmergės savivaldybės reikalas. Ir mes tai suvokiame, kad vis tik tai yra Lietuvos, visos Lietuvos žmonių. Ir mes džiaugiamės, kad Užulenio bendruomenė tokį didžiulį palaikymą ir šiandien jūs matote ir viso laiką, kad čia ir teritorija sutvarkyta, ir pastatas išsaugoti. Net langai neišdaužyti, kai šiandien kituose objektuose mes matome, tikrai vaizdą labai liūdną. Čia viskas šiai dienai dar išsaugota. Kukliai, bet išsaugota.